Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate
Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. So today we'll be reading from Bhagavad Gita Šiandieną skaitysime Bhagavad Gita, 15:19. 15 skyrius, 19 tekstas. Before I start speaking about this verse, we can speak a little bit about the Purushottam month. Prieš pradedant kalbėti apie šitą posmą, mes pakalbėsim truputį apie Purušottamos mėnesį. So right now we are in a very interesting month, Dabar labai įdomus mėnuo, which is called the Adhik Maas, jis vadinamas Adhika Masa. and this month happens, every so often. Tai šis mėnuo nutinka kažkurį laiką. And this usually happens, this sort of leap month happens due to the planet arrangements. Ir šitas perkeltinis mėnuo jisai nutinka dėl tam tikrų planetų išsidėstymo. In the Vedic calendar system, there's 2 planets that are seen as very important, Vediniam kalendoriui labai svarbios 2 planetos. which is the Sun and the Moon. Tai yra Saulė ir Mėnulis. And they follow both calendars. Ir jie abu turi savo kalendorius. The Vedic calendar is not a fixed calendar like our calendar. Vedinis kalendorius nėra toks fiksuotas kaip mūsų kalendorius. It varies. There's some changes always happening due to the constellation of the planets. Ir dėl planeto susijungimo visą laiką vyksta kažkokie pokyčiai So kalendoriuje. we can see that when we celebrate festival days, they're not every year on the same day, but they're on different days. Mes matome, kad kiekvienais metais, kai švenčiame šventes, jas būna ne tą pačią dieną, skirtingomis dienomis. So we have the moon year and the sun year. Taigi mes turime Saulės metus ir Mėnulio metus. The moon year is 354 days long. Sun? Moon. 350. 350. The moon year. Mėnulio metai yra 354. And the sun year is considered to be 365. O Saulės metai 365 dienas. And so there's a difference between 11 days. Ir todėl yra skirtumas apie 11 dienų. And after around 32 to 33 months, it accumulates into an entire month. Ir per 32-33 mėnesius susikaupia vienas papildomas mėnuo. And then we have a leap month, which is called the Adhik Maas. Ir tada mes turime tą perkeltinį mėnesį, kuris vadinamas Adhika Masa. In this month, usually people do not perform any major rituals. Ir šitą mėnesį žmonės paprastai netlieka svarbių ritualų. Because the planets don't have any sort of auspicious signing on them. Nes planetos neturi savo palankių poveikių tuo metu. They stay more neutral at that time. Jos tuo metu labiau neutralios. So for us Vaishnavas, we call this month the Purushottam month. Ir mes Vaišnavai šį mėnesį vadinam Purušottamos mėnesiu. For other traditions, then they would call it the Shiva month, for the people that worship Shiva. Ir tie, kurie garbina Šivą, jie vadintų Šivos mėnesiu. And for the people that worship Durga, there will be Durga Maas or something O like tie, that. kurie garbina Durgą, jiems tai būtų Durga Masa ir But panašiai. it is said about this month that the month is very auspicious for us Bet sakoma, kad šis mėnuo labai palankus mums, because we can detach a little bit from our worldly affairs. nes mes galime truputį atsijungti nuo savo pasaulietinių rūpesčių. We can pay a little bit more attention to the spiritual things in life Galime skirti daugiau dėmesio dvasiniams dalykams mūsų gyvenime. and pay less attention to all the worldly things that are around us. Ir skirti mažiau dėmesio pasaulietiniams dalykams aplink mus. And so the Bhagavad Gita has this entire chapter 15, that is talking very nicely about how we should see the Lord. Taigi ir Bhagavad Gitos 15 skyrius labai gražiai kalba apie tai, kaip mes turėtume matyti viešpatį And how we can actually approach him. ir kaip galime į jį kreiptis. So one of the vows or one of the things that one can do in the Purushottam month is to chant verses from the 15th chapter. Ir of Bhagavad vienas Gita. iš palankių dalykų, kurios galima daryti Purušottamos mėnesį, skaityti posmus iš 15 Bhagavad Gitos skyriaus. Because it is said that every activity that one does during the time of Purushottam month is multiplied. Nes sakoma, kad bet kokia veikla, kuri atliekama Purušottamos mėnesį, jinai padauginama. So one gets more benefit, more spiritual
benefit from them. Ir žmogus gauna tokiu būdu daugiau naudos iš šitos veiklos. So we have the verse 19 from chapter 15. Taigi mes turime 19 posmą iš 15 skyriaus. The Sanskrit goes as follows. Ir sanskritas skamba taip. Yomam evam asamudho janati purushottamam sa sarvavid bhajati mam sarva bhavena bharata. Translation. Whoever knows me as the Supreme Personality of Godhead, without doubting, is the knower of everything. He therefore engages himself in devotional service to me, O son of Bharata. Vertimas. Kas žino, kad aš esu aukščiausiasis Dievo asmuo ir tuo neabejoja, tas išmano viską. Todėl, o Bharatos sūnau, jis visiškai pasiaukojęs man tarnauja. Purport. Komentaras. There are many philosophical speculations about the constitutional position of the living entities and the Supreme Absolute Truth. Now, in this verse, the Supreme Personality of Godhead clearly explains that anyone who knows Lord Krishna to be the Supreme Person is actually the knower of everything. The imperfect knower goes on simply speculating about the absolute truth, but the perfect knower, without wasting valuable time, engages directly in Krishna consciousness. The devotional service of the Supreme Lord. Throughout the whole Bhagavad Gita, this fact is being stressed at every step, and still there are so many stubborn commentators on the Bhagavad Gita who consider the Supreme Absolute Truth and the living entities to be one and the same. Vedic knowledge is called Shruti, learning by oral reception. One should actually receive the Vedic message from authorities like Krishna and his representatives. Here Krishna distinguishes everything very nicely, and one should hear from this source. Simply to hear like the hogs is not sufficient. One must be able to understand from the authorities. It is not that one should simply speculate academically. One should submissively hear from Bhagavad Gita that these living entities are always subordinate to the Supreme Personality of Godhead. Anyone who is able to understand this, according to the Supreme Personality of Godhead, Shri Krishna, knows the purpose of the Vedas. No one else knows the purpose of the Vedas. The word bhajati is very significant. In many places, the word bhajati is expressed in relationship with the service of the Supreme Lord. If a person is engaged in full Krishna consciousness, in devotional service of the Lord, it is to be understood that he has understood all the Vedic knowledge. In the Vaishnava Parampara, it is said that if one is engaged in devotional service of Krishna, then there is no need for any other spiritual process for understanding the Supreme Absolute Truth. He has already come to the point because he is engaged in devotional service of the Lord. He has ended all preliminary processes of understanding. But if anyone, after speculating for hundreds and thousands of lives, does not come to the point that Krishna is the Supreme Personality of Godhead, then one has to surrender there. All the speculation for so many years and lives are useless waste of time. Komentaras. Daug filosofuojama dėl gyvųjų esybių ir aukščiausios absoliučios tiesos prigimtinio būvio. Šiame posme aukščiausias viešpats aiškiai sako, kad kiekvienas, kas žino, kad viešpats Krišna yra aukščiausiasis asmuo, iš tikrųjų išmano viską. Neturintis išsamaus žinojimo, tuščiai filosofuoja apie absoliučią tiesą, o tas, kuris gerai pažįsta aukščiausiąjį viešpatį, negaišdamas brangaus laiko, tiesiogiai įsijungia į Krišnos sąmonę ir su pasiaukojimu jam tarnauja. Bhagavad Gitoje visur pabrėžiama ši mintis, tačiau yra daug kietasprandžių Bhagavad Gitos komentatorių, kurie mano, kad aukščiausioji absoliuti tiesa ir gyvosios esybės yra viena ir tas pats. Vedų išmintis vadinasi šruti, mokymasis klausantis garso. Vedų žinią reikia perimti iš tokių autoritetų kaip Krišna ir jo atstovai. Šiame posme Krišna viską sudėsto į savo vietas, todėl reikia klausyti, ką sako šis šaltinis. Tačiau nepakanka bukai klausytis tarsi kiauliai. Vedų žinojimą būtina suprasti padedant autoritetams ir nesivelti į akademinius samprotavimus. Būtina nuolankiai išklausyti Bhagavad Gitos mokymą, kuris sako, kad gyvosios esybės visada pavaldžios aukščiausiajam Dievo asmeniui. Kas supranta, kad gyvosios esybės visada jam pavaldžios, tas
pasak aukščiausiojo Dievo asmens Šri Krišnos, žino vedų paskirtį. Niekam kitam vedų paskirtis nežinoma. Labai reikšmingas posmo žodis bhajati. Jis vartojamas daugelįje Bhagavad Gitos vietų ir siejamas su tarnystė aukščiausiajam viešpačiui. Jei žmogus pasiekia tvarę Krišnos sąmonę ir pasiaukojęs tarnauja viešpačiui, aišku, kad jis suvokia visą vedų išmintį. Vaišnavų paramparoje sakoma, jeigu žmogus atlieka pasiaukojimo tarnystę Krišnai, tai šio dvasinio proceso pakanka, kad jis suvoktų aukščiausią absoliučią tiesą. Toks žmogus jau suvokia absoliučią tiesą, nes jis pasiaukojęs tarnauja viešpačiui. Jis jau išėjo visus parengiamuosius pažinimo procesus. Tačiau jei po 100 000 gyvenimų neįsitikiname, kad Krišna yra aukščiausiasis Dievo asmuo, kuriam reikia atsiduoti, visi apmąstymai, trukę tiek daug metų ir gyvenimų, tai yra tuščias laiko švaistymas. Om Ajnanatimidandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Karamayam Tadati Swapadantikam He Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radhakanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanusute Devi Pranamami Hari Priye Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So this verse is actually very beautiful. Iš tikrųjų šis posmas labai gražus. Because Krishna says by himself here. Nes Krišna pats sako čia. That if you know me, if you know Krishna, jeigu tu žinai mane, tai yra žinai Krišną. You're the knower of everything. Tu žinai viską. You have attained all knowledge. Tu gavai visas žinias. Bet, there's a big but here. Ir čia yra didelis bet. How easy it is to know Krishna. Kaip lengva yra pažinti Krišną. It is not very easy. Nėra labai lengva. And this comes due to many different ideologies that can arise. Ir tai gali nutikti dėl įvairiausių ideologijų, kurios iškyla. And some people may speculate, like Srila Prabhupada here says. Ir kai kurie žmonės spekuliuoja, kaip čia sako Prabhupada. They say that people philosophically speculate about the constitutional position of the living entity and Krishna. Nes kai kurie žmonės spekuliuoja apie konstitucinę gyvosios būtybės ir Krišnos padėtį. They might think, oh, this is this way and this is the other way and might be like this. Ir jie galvoja, kad turėtų būti taip, o gali būti kitaip, o galbūt dar kitaip. But they do not consult to the scriptures, to the Vedic scriptures. Bet jie nesikreipia į šventraščius, į vedų tekstus. And they also do not consult to the gurus that exist. Ir jie nesikreipia į gurų, kurie egzistuoja. Giving them the knowledge in a disciplic succession. Kurie duotų jiems žinias per mokinių seką. The parampara is considered to be a chain, a link of, there's a lot of different small links in there and it creates a chain. Parampara yra kaip grandinė, kurioje yra daug mažų grandžių. So sometimes people, they like to speculate on how things work in spiritual life. Taigi kartais žmonės mėgsta spekuliuoti apie tai, kaip viskas veikia dvasinėme gyvenime. Because for people sometimes certain things feel right. Nes kai kuriems žmonėms kai kurie dalykai atrodė labai teisingi. Or I feel, Krishna is like this. Arba, or, I feel Shatakula is like this. Man atrodo, kad Krišna yra toks, arba Šatakula yra toks. Va. I feel someone else is like this. You can paint yourself in your own image. Taigi ir aš galvoju, kad kažkas yra toks ir aš pats nusipiešiu to žmogaus atvaizdą. But is that image correct? Bet ar šitas atvaizdas yra teisingas? And sometimes we see people, coming on the streets or, we meet someone. Kartais žmonės vaikšto gatvę arba mes sutinkame ką nors. And we paint a certain picture of them just by seeing them. Ir mes tiesiog matydami nusipiešiame jo vaizdą. He must be like this or she must be like this. Jisai turėtų būti toks arba ji turėtų būti tokia. And we already have some sort of predestined picture about them. Ir mes jau turime kažkokį išankstinį paveikslą tam žmogui.
And we judge according to that. Ir mes pagal tai ir sprendžiam apie tai. But then we actually speak to the people and we realize, wow, these people are beautiful. Bet tada mes pakalbam su tuo žmogumi ir suprantam, o šitas žmogus yra labai nuostabus. So in the same way, people that want to be spiritual many times, they have their own interpretation on spirituality. Taigi ir lygiai taip pat labai dažnai žmonės, kurie nori būti dvasingi, jie turi savo idėjas apie dvasingumą. And sometimes we even see that they openly admit that they have never read any scriptures. Ir kartais jie net atvirai pripažįsta, kad jie niekada neskaitė jokių raštų. So then the question is how serious can we take that sort of spirituality or spiritual advice from them? Ir tada mes galime pagalvoti, kaip rimtai turėtume priimti jų dvasinius patarimus. So Prabhupada here mentions that Vedic knowledge is called Shruti, learning by oral reception. Ir čia Prabhupada kalba apie tai, kad vedų tekstai ir vadinami šruti, tai yra tai, kas išmokstama klausantis. One way is we are in a class and we are listening to the scriptures. Tai yra vienas dalykas yra, kai mes sėdėme paskaitoje ir klausomės apie šventraščius. The other way is learning directly from a guru. O kitas būdas yra mokytis tiesiogiai iš guru. And recently when I went to India, Visai neseniai, kai buvau Indijoje, I visited this one place and there's a gurukul that is maybe 800 years old. aš aplankiau vieną vietą, gurukulą, kuri galbūt jau 800 metų egzistuoja. That gurukul is very, very old and very authentic and a lot of kids go to this gurukul. Taigi šitą gurukulą labai autentiška ir ten labai daug vaikų eina į šitą gurukulą. And these kids learn in this gurukul all these different mantras and the Vedas. Ir vaikai šitą gurukulą išmoksta įvairias mantras, vedas. To study just one Veda, it takes 12 years. Ir išstudijuoti vieną vedą užtrunka 12 metų. And they learn it by heart. Ir jie išmoksta mintinai. And they learn it by oral reception. Ir jie mokosi klausydamėsi. So the teacher would sit there. Taigi mokytojas sėdi ten. And he has all his students in front of him. Ir visi mokiniai sėdi prieš jį. And he would chant one line of, part of a Veda. Jisai pasituos vieną eilutę vedų dalį. And the children would repeat that line twice. Ir vaikai atkartoja šitą eilutę 2 kartus. And I asked them, why do you repeat it twice? It's, Ir paklausiau, one time might be enough. aš paklausiau, kodėl jūs atkartoja 2 kartus, vieno karto užtektų. The one time is to understand the pronunciation. Vienas kartas, kad suprasti tarimą. And then the second time is to actually absorb it into the mind. O antras kartas tam, kad iš tikrųjų įsisavinti mintyse. So then I was sitting with these people. Aš sėdėjau su tai žmonėmis. And they said, I'll teach you this mantra. Ir vienas, he said. Yeah, he said to me. Ir jisai sako, aš tave išmokysiu vienos mantros. And they start, Shudayestu paro devo. And I'm like, okay. Tai jis pasakė mantrą ir aš, okay. So then they realized, okay, I'm not so maybe, familiar with Sanskrit. Taigi aš pagalvojau, kad aš galbūt nesu toks susipažinęs su sanskritu. So they started slower. Tada jisai pradėjo lėčiau. Shudayestu paro devo. And I'm sitting there. Taigi aš ten sėdžiu. And I'm repeating. Ir aš Shudayestu kartoju. paro devo. Šurtajesu parodėvo. And they're, no. Ne. Shudayestu paro devo. Šurtajesu parodėvo. And then there's a lot of corrections going on. Ir tada vyksta daug pataisimų. Because these teachers, they want you to be perfect. Nes tie mokytojai nori, kad jūs tobulai tartumėt. They want that the Vedic scriptures are not being compromised in any way. Jie nenori, kad šitie vedo šventraščiai būtų kažkaip iškraipyti, bet kaip. So they're very deep on pronunciation. Ir todėl jie labai giliai susitelkia į tarimą. And I was wondering, why are they paying so much attention to these things? Ir aš galvoju, kodėl jie skiria tiek daug dėmesio šitiems dalykams. Because, for me, it just sounds all the same. Nes man viskas skamba vienodai. But they explained to me that sometimes the sounds of certain letters, they should be longer, some should be shorter. Bet kartais kažkokie tai garsai turi būti ilgesni, kartais trumpesni. And they would tell me that especially Westerners have an issue in chanting these mantras because they don't understand that there's short and long letters. Ir jie man sakė, kad vakariečiam ypatingai sunku suprasti šitos sanskrito tekstus dėl to, kad jie nesupranta, kad kai kurie skiemenės turi būti ilgesni arba trumpesni. Because he told me that if some letter is maybe shorter, it maybe have a completely different meaning. Nes jie sakė, kad jeigu viena raidė bus trumpesnė, jinai gali turėti visai kitokią prasmę. So therefore they were very strict on the pronunciation. Ir todėl jie labai griežtai žiūri į tarimą. So Vedic knowledge is given to people via
oral reception. Taigi vedų žinios yra suteikiamas žmonėms per klausą. We hear about it and we chant about it. Mes klausomės apie tai ir atkartojame tai. And when we understand the essence of the Vedic literatures, Ir kai jau suprantame vedų literatūros esmę, we understand that everything in the end leads to Krishna. ir mes tada suprantame, kad viskas galiausiai veda link Krišnos. Krishna is the supreme source of everything. Link Krišnos, kuris yra aukščiausias visako šaltinis. But it takes time for us to come to such a realization. Bet mums prireikia laiko tam, kad patirti tokią realizaciją. Because we are living in a world where there are so many things distracting us. Nes mes gyvename pasaulyje, kur tiek daug dalykų atitraukia mūsų dėmesį. And those distractions, they're really make us lose the focus and the goal of our life. Ir tie dalykai, kurie mūsų atitraukia, tikrai mums priverčia pamiršti gyvenimo tikslą. It is said that in the Purushottama month we should chant the Jagannath Ashtakam, Yra sakoma, kad per Purušottamą mėnesį reikia kartuoti Jagannath Ashtakam, which is interestingly enough written by Shankaracharya. kurią labai įdomu parašė Shankaracharya. When we think of Shankaracharya, we think about impersonalism. Kai mes kalbam apie Shankaracharya, mes galvojam apie impersonalizmą. And in our philosophy, we don't really accept that sort of viewpoint. Ir mūsų filosofija nelabai pripažįsta šitą požiūrį. Because we do want to have a relationship with Krishna on a personal level, Nes mes norime turėti santykių su Krišna labai asmeniškam lygyje. not on a level of, some energy. O ne tai, kad kažkokios energijos lygmenį. So, Shankaracharya wrote this Jagannath Ashtakam, Taigi Shankaracharya parašė šitą Jagannath Ashtakam. and for some reason one can see the actual personal relationship that Shankaracharya has with the Lord. Ir mes galime kažkokiu būdu pamatyti, kad Shankaracharya turi labai asmenišką ryšį su viešpačiu. We all have heard of it that Shankaracharya is a sort of hidden incarnation Mes visi esame girdėję, kad Shankaracharya yra slapta inkarnacija, to divert people's attention from a particular focus on the Lord. skirta nukreipti žmonių dėmesį nuo tam tikros viešpaties formos. Although Shankaracharya was a very, very prominent acharya over 1,000 years ago, Ir nors Shankaracharya buvo labai ryškus acharya prieš daugiau kaip 1000 metų, and he was very successful in his preaching efforts, ir jo pamokslavimo pastangos buvo labai sėkmingos, he still could not stop talking about the Lord in a personal form. jis vis tiek negalėjo nustoti kalbėti apie viešpatį jo asmeniniu pavidalu. He still had to make the point that surrender to the Lord is one of the most important things. Ir jis vis tiek turėjo pasakyti, kad atsidavimas viešpačiai yra vienas iš svarbiausių dalykų. So he has written the Jagannath Ashtakam, which is very beautiful. Taigi jisai parašė Jagannath Ashtakam, kuri yra labai graži, But then he has also written another bhajan, bet tada jisai parašė dar kitą bhajaną, which is called Bhaja Govinda. kuris vadinamas Bhaja Govindam. And that bhajan is very, very beautiful. Ir šitas bhajanas labai gražus. If one reads that bhajan, there is a very, very beautiful, there's 3 beautiful verses in there. Tame bhajane yra 3 gražus posmai. And I will read them to you. Ir aš paskaitysiu juos jums. Let a man read but a little from Bhagavad Gita. Lai žmogus paskaito truputį Bhagavad Gitos, Drink just a drop of Ganga water. jis išgeras galbūt tik tai lašą Gangos vandens. But worship but once Murari. Bet jeigu jis bent vieną kartą pagarbins Murarį, And then one will have no confrontation with Yamaraj, the Lord of Death. ir jam neteks susidurti su mirties viešpačiu Jamaradžiu. Now there's this part of the bhajan that became very viral on the internet. Ir dabar yra ta bhajano dalis, kuri tapo labai tokia ryški internete. And for some time it was all over my feeds on social media. Kažkurį laiką mano socialiniuose tinkluose buvo visur pagrindiniame juostai. But this is how I stumbled across this bhajan. Aš taip ir susidūriau su šito bhajanu. It is saying, birth again, death again. Ir sako, ar ne, kad mirtis vėl, gimimas vėl. Again resting in the mother's womb. Ir vėl gulėti motinos pilve. It is indeed hard to cross this boundless ocean of samsara. Iš tikrųjų yra labai sunku nugalėti šitą beribį samsaros vandenyną, The cycle of repeated birth and death. pasikartojančių gimimų ir mirčių vandenyną. O Murari, O Murari, by your causeless mercy, please protect me. savo nepriežastinę malonę, prašau, apsaugok mane. Protect me from the transmigratory process. Prašau, apsaugok mane nuo to transmigracijos proceso.
Regularly recite from the Gita. Reguliariai cituok Bhagavad Gita. Meditate on Vishnu, Shripati, Medituok į Višnu, Šripati, in your own heart. savo širdyje. And chant his 1,000 names. Ir kartok 1000 jo vardų. The Vishnu Sahasranam. Višnu Sahasranamą. Take delight to be with the noble and holy. Tai yra bendrauk su kilniais ir dvasingais žmonėmis. And distribute wealth in charity to the poor and needy. Ir dalink labdarą skurdiems ir trūkstantiems. So here we can see that Shankaracharya stressed a very interesting point. Taigi čia mes matome, kad Šankaracharya pabrėžia labai įdomius dalykus. He stressed that we should read the Bhagavad Gita. Jis pabrėžia, kad turime skaityti Bhagavad Gita, Because the Bhagavad Gita is such a great book. nes Bhagavad Gita yra tokia didi knyga. It is not just a book, it is an entire song. Tai yra ne vien knyga, tai yra visa daina, giesmė. But it is such a beautiful scripture Bet tai yra toks gražus that šventraštis, it explains so nicely how to go through this material life jisai papasakoja, kaip puikiai galėtume pereiti per šitą materialų gyvenimą and where we can find real peace. ir kaip galėtume atrasti tikrą ramybę. Then he was saying that birth again and death again. Ir tada jisai sako, kad gimimas iš naujo ir vėl mirtis iš naujo. There's the cycle of samsara. We are always, taking birth and death again. Tai yra tas samsaros ratas, kuriame mes vėl gimstam ir vėl mirštam. And we have to try to cross over this ocean of samsara. Ir mums reikia perkirsti šitą samsaros vandenyną. But only by the protection of the Lord Bet tik tai saugant mus viešpačiui. we can get over this ocean of Mes material galime tik existence. tai tada įveikti šitą materialios egzistencijos vandenyną. So this is a very important point, and this is also what Srila Prabhupada and Krishna basically mentions in this verse. Taigi tai yra labai svarbus momentas ir tai, ką Prabhupada būtent ir Krišna pabrėžia šitame posme, That our entire idea is to remember the Lord. kad mūsų visa idėja yra atsiminti viešpatį. And how do we remember Him? Ir kaip mes jį atsimenam, It's by following the processes of devotional service tai yra siekdami atsidavimo tarnystės procesu. and really engage them with heart. Ir tikrai užsimdami šito procesu savo širdimi. Not necessarily out of duty. Nebūtinai iš pareigos. Krishna says in Bhagavad Gita, you should follow your duty. Krišna Bhagavad Gita sako, kad jūs turite atlikti savo pareigą. And to some extent, devotional service is our duty. Ir tam tikra prasme atsidavimo tarnystė yra mūsų pareiga. But it should not become a duty. It should become something that we do from the depth of our heart. Bet tai neturėtų tapti mūsų pareiga, tai turėtų būti tai, ką mes darome iš savo širdies. So Krishna at one point, he had this earthly lila. Taigi Krišna kažkurio metu turėjo savo žemišką lylą. And he was staying in Vrindavan and doing all his activities. Jisai buvo apsistojęs Vrindavane, atliko savo įvairiausią veiklą. And at one point he left Vrindavan Ir kažkurio metu jisai paliko Vrindavaną. and he was pursuing other activities. Jisai atliko kitokią veiklą. And he was, killing demons. Jisai žudė demonas. And he was establishing Dharma again. Jisai tvirtino vėl dharmą. He went to Dwaraka and to all different places. Jis nuvyko į Dvaraką, į kitas vietas. And he established Dharma. Jisai tvirtino dharmą. Because for many people, in order to become God conscious, they have to have some Dharma. Nes daugumai žmonių, kad jie pradėtų įsisamonti Krišną, jie turi atlikti dharmą. There needs to be some basis of life in order to become God conscious. Turi būti kažkoks pagrindas gyvenime, kad žmogus galėtų įsisamoninti Dievą. So Krishna was performing all these miraculous activities, Ir Krišna atliko visą šitą stebuklingą veiklą, creating this Dharma. atstatydamas dharmą. But at the same time, he was showing us that one has to live a very noble life. One has to live a very, very balanced life. Bet tuo pat metu jisai rodė, kad žmogus turėtų gyventi labai labai kilno gyvenimą, labai subalansuotą gyvenimą. But we shall not forget, or we should not forget, the goal of our life. Bet mes neturime pamiršti gyvenimo tikslo, And that our goal is to go back to Krishna, kad mūsų tikslas yra sugrįžti pas Krišną going back to Vrindavan. arba grįžti į Vrindavaną. Therefore, the Leela of Jagannath in Jagannath Puri is of very big importance. Ir todėl Džaganatos lyla, Džaganata Puri yra labai svarbi. Why? Because we as living entities that are in this material world, Kodėl? Dėl to, kad mes gyvas būtybės, kurie esame šitą materialiam pasaulyje, we become forgetful. mes pamirštame.
Krishna establishes dharma. Krišna įtvirtina dharmą, He shows us a path how to attain our goal. jisai parodo mums kelią, kaip mes pasiektume savo tikslą. In the same way, when we look at the Ratha Yatra festival, Ir lygiai taip pat, kai žiūrime į Radhajatros festivalį, Krishna himself is going to Vrindavan Krišna pats grįžta į Vrindavaną and he's taking his devotees with him. ir jisai paima su savim visus savo bhaktus. He doesn't want to leave his devotees behind. Jis nenori palikti anapus savo bhaktų. And these are sort of these principles that Krishna establishes, Ir tai yra vienas iš principų, kurios Krišna įtvirtina, that he's making sure that the living entities have a chance to attain their goal. Jisai turi užtikrinti, kad gyvas būtybės turėtų galimybę pasiekti savo tikslą. In the Gita, Krishna says Ir Bhagavad Gitoje Krišna sako to Arjuna, he's like, Arjunai, uphold your dharma, you should fight. jis sako, kad tu turi atlikti savo dharmą, tu turi kovoti. I know that we are in a very difficult situation, Aš žinau, kad mes esam labai sunkioj situacijoje, but you do your duty bet tu atlik savo pareigą and you meditate upon me. ir medituoki mane. It is often very difficult, even if we perform our duty, to meditate on Krishna. Ir yra labai sunku, netgi atliekant savo pareigą, galvoti apie Krišną, Because even while performing our duty, nes net ir atliekant savo pareigą, we can sometimes get too much bound and too much attached to our duties. galime pernelyg prisirišti prie savo pareigos And we forget about the initial focus that we should have. ir pamiršti apie tą pradinę susitelkimą, kurį mes turėtume turėti. You can see this as an example when Krishna went to Dwaraka. Jūs galite pamatyti šitą pavyzdį, kai Krišna išvyko į Dvaraką. He established a very beautiful kingdom, Jisai ten įkūrė labai puikią karalystę and the kingdom was flourishing. ir šita karalystė klestėjo. But after Krishna left Dwaraka, Bet po to, kai Krišna paliko Dvaraką, material nature took over again. materiali gamta vėl užvaldė tai. People got overflooded with desires, Žmonės užvaldė troškimai and people started not following the dharma anymore. ir žmonės nustojo sekti dharmą. So what happened is that Dwaraka got flooded. Ir kas nutiko? Dvaraka buvo užtvindyta. The material nature took over. Materiali gamta vėlgi užvaldė viską. It took back what belongs to the material nature. Materiali gamta pasiėmė tai, kas jai priklausė. Because every time Krishna leaves, Nes kiekvieną kartą, kai Krišna palieka, dharma sort of, there's an imbalance creating. dharma sukuria tam tikrą nepusiausvyrą. Because Krishna creates dharma, Krišna sukuria dharmą, he creates this righteous living. jisai sukuria šitą dorybingą gyvenimą, But as soon as Krishna leaves, bet kai tik tai Krišna išeina, people start thinking of themselves as God. žmonės pradeda vėl apie save galvoti kaip apie dievus. One can compare it to a forest, Galima palyginti su mišku. and you say you want to build a house in the forest, Sakykime, miške norit pastatyti namą, and you start cutting down the trees. pradedat kirsti medžius. I'm not saying that you should cut down trees. I'm Aš tik- for trees to be not cutted. Tikrai nesakau, kad reikia kirsti medžius, nes aš už tai, kad medžių nekirstume. But let's say you're cutting down trees in the forest. Bet jūs, sakykime, jūs kertate miške medžius. If you just leave the forest cut with trees, Ir jeigu jūs tiesiog paliksite šitą mišką su nukirstais medžiais and you don't build a house in there, ir nepastatysite namo, the forest will reclaim its natural habitat, miškas susigrąžins savo natūralią aplinką. and the trees will start again growing. Ir medžiai vėl pradės augti. So therefore, Krishna came Todėl Krišna atėjo, and he establishes this house of dharma jisai pastatė šitą dharmos namą, that people follow. kad žmonės sektų juo. But in this age of Kali, Bet Kali amžiuje, age of forgetfulness, tai yra užmaršties amžiuje, the age of a lot of fights, kovų amžiuje, people have a very low mentality. žmonės turi labai žemą suvokimą. The material nature can take over very fast. Materiali gamta gali viską užimti labai greitai. So Krishna therefore shows us how to get over those sort of demonic principles, Ir Krišna parodo mums, kaip mes pakiltume virš demoniškų principų, how to let go of them, kaip atsisakyti jų and how to focus on our goal to attain Krishna, ir kaip sutelkti savo dėmesį, kaip pasiekti Krišną. especially the attainment of Vrindavan. Ypatingai kaip pasiekti Vrindavaną. So
In the Jagannath Puri Ratha Yatra, Taigi Džaganata Purija Rathajatroje the devotees are pulling Krishna atsidavę traukė Krišną to Vrindavan. į Vrindavaną. What is very interesting is that Ir kas yra įdomu, in the scriptures it is said that Krishna never leaves Vrindavan. šventraščiuose pasakyta, kad Krišna niekada nepalieka Vrindavano. He's always there. Jis visada ten. He doesn't even take a single foot out of Jis Vrindavan. net vieno žingsnio nežengia iš Vrindavano. But this particular lila Bet šitoj konkrečioj lyloj gives the idea jis suteikė idėją, that we can actually go to Vrindavan. kad mes iš tikrųjų galime nuvykti į Vrindavaną. This Ratha Yatra has two parts. Ratхajatra turi dvi dalis. Bringing Krishna from Dwaraka to Vrindavan. Nugabenti Krišną iš Dvarakos į Vrindavaną. And what's the second part? Ir kokia yra antroji dalis? It's one interpretation. What? The I'm looking for something else. Tai yra kažką turėjau omeny kito. Kokia interpretacija? Anybody has an idea? Gal kas nors dar turi kokią idėją? Kokia yra antroji dalis? For devotees to see Jagannath. It's also an option. Taigi yra taip pat galimybė tokia. Let's look for one more. Dar kažkokie atsakymai. Magic number 3. Kokia antra dalis šventės? Shatakula, what do you have to say? You always have something. No. The second part of that Ratha Yatra is, okay, the first one is bringing Jagannath from Dwaraka to Vrindavan. Taigi, pirmoji, kaip sako, Ratchajatros dalis yra atvežti Krišną iš Dvarakos į Vrindavaną. And the second part is bringing us from Vrindavan to the real Vrindavan. Taigi, o antroji dalis yra nuvesti mus iš Vrindavano į tikrąjį Vrindavaną. This is the internal idea. Tokia yra vidinė ta idėja. That Krishna comes with us. Kad Krišna eina su mumis. He takes us with him. Jis paima mus su savim. And brings us to the holy Dham. Ir nuveda mus į šventą Dhamą. And this is the entire focus that Krishna has shown to us in every lila. Ir būtent tai yra tas visas, kaip sako, dėmesys, kurį Krišna parodo mums visoj savo lyloj. In every lila where maybe there was someone he killed, some demon. Gali būti įvairios lylas, galbūt Krišna kažkur tai nužudė kokį demoną. Showing that there can be so much turbulence around. Parodydamas, kad aplinkui mus visą laiką gali būti tiek daug visokių trikdymų. But in the end we have to refocus after a turbulence. Bet galiausiai po visų šitus neramumų mes turime vėl susitelkti. It is said that when an airplane flies to a different destination, Yra sakoma, kad kai lėktuvas skrenda į kažkokią kitą vietą, the airplane is not all the time on the exact path to the destination. lėktuvas ne visada skrenda tiesiai į tą savo tikslą. It has to divert, some wind, Jam reikia nusukti į šalį dėl vėjo, some bad weather. dėl kažkokio blogo oro. So in the same way, our life is very similar. Lygiai taip pat ir mūsų gyvenimas yra panašus. We have a lot of those ups and downs. Pas mus būna labai daug pakilimų arba nukritimų, We have a lot of those turbulences. pas mus būna daug turbulencijų And we should be strong in those turbulences. ir mes turime būti stiprus per šias turbulencijas. But our idea is that we have to refocus on what was our goal Bet mūsų idėja yra tokia, kad mes vėl turime susitelkti į savo tikslą and to not get lost in those ir turbulences. per tas turbulencijas nepasimesti. Sometimes I feel when something more major is happening in life, Aš pats kartais jaučiu, kai kažkokie didesni dalykai nutinka gyvenime. there's a feeling of I cannot get out of it at some points. Kartais būna tokie momentai, kai aš jaučiu, kad negaliu iš to ištrūkti. And this feeling and this energy is just so much overtaking Ir us. tas jausmas, ta energija taip užvaldo mane. And in those moments, we often forget to surrender and to actually say, okay, Krishna, I'm yours. I'm asking for help. Ir tomis akimirkomis mes dažnai pamirštame pasakyti Krišnai, kad Krišna, aš esu tavo, prašau, suteik man pagalbą. And Queen Kunti was always asking for a lot of calamities. Karalienė Kuntina visą laiką prašė daugybės negandų. I think this example is maybe not so
it can be valid at one point. Ir aišku, šitas pavyzdys gali būti tinkamas kažkokio momentu. But for us to ask for a lot of calamities can maybe even bring doubts into our spiritual life. Bet mums daugybė negandų gali suteikti mums ir abejonės dvasinių gyvenimų. But Queen Kunti was praying in such a way that she really wants to focus on Krishna. Bet karalienė Kunti, jinai prašo šitų negandų dėl to, kad jinai tikrai nori susitelkti į Krišną. She really felt this affection towards Krishna. Jinai tikrai jautė kažkokį prieraišumą Krišnai. And in those bad times, she could feel it even more. Ir būtent blogais momentais jinai galėjo tą prieraišumą jausti dar labiau. Even when we get a little bit sick or something. Kai mes susirgam truputį ar dar kažkas tai. Like maybe, I remember when I was in India. Aš atsimenu, kai buvau Indijoje. I got sick for like 2.5 weeks. Gal 2,5 savaitės aš sirgau. And I was just thinking, oh my God, Krishna. Ir aš galvoju, o Dieve, o Krišna. Because I was going to this school there. Nes aš jau ten į mokyklą. To learn some mantras. Mokiausi mantrų. And I was feeling so sick and then, my body was not feeling very good. Ir aš jaučiausi toks ligotas ir mano kūnas nesijautė gerai. And I was just praying, Krishna, please take away the sickness. Ir aš meldžiau, Krišna, prašau, paimk iš manęs tą ligą. 3 days passed, it's just getting worse. Praėjo 3 dienas, buvo dar blogiau. Getting more sick. Ir dar labiau susirgau. Krishna, please just take it Krišna, away from me. prašau, atimk iš manęs tą ligą. So 1 week passed. Praėjo savaitę. And I'm really desperate and I'm still going to to these classes. Ir aš tikrai jau jaučiuosi labai blogai. Aš vis dar einu į tas paskaitas. And I managed to get everyone sick around me. Ir aplinkui mane visi taip pat susirgo. And I'm really, after 2 weeks, I'm, Krishna, why are you doing this to me? Ir aš po 2 savaičių, Krišna, kodėl tu su manim taip elgies? I want to learn, I want to experience some, culture. Aš noriu mokytis, aš noriu patirti tą kultūrą. And you make it really hard for me. O tu man visą taip apsunkinai. And while I was praying many times, Ir kai aš taip daug kartų meldžiausi, I caught myself praying in the wrong way. Pagavau save, kad aš meldžiuosi neteisingai. First of all, I was always blaming Krishna. Pirmiausia, aš visą laiką kaltinau Krišną. Why are you doing this to me? Kodėl tu tai darai su manim? In such a situation where I really want to learn something. Tokioj situacijai, kai aš tikrai noriu kažką išmokti. And then the second thing that I realized after some time. Ir tada po kurio laiko antrą dalyką, kurį supratau. I always want to make my relationship with Krishna based on an exchange. Aš visą laiką noriu, kad mano santykis su Krišna būtų grindžiamas tam tikrais mainais. Krishna, you make me healthy again, I will surrender. Krišna, padaryk, kad aš vėl pasveikčiau ir aš atsiduosiu. I will show you how much devotion I can have. Aš parodysiu tau, kiek turiu atsidavimo. I think everybody prayed in some way in their lives like this, right? Aš manau, kad visi taip savo gyvenime yra meldėsi. But I just realized that this is wrong. Bet aš tada suvokiau, kad tai yra neteisinga. This is something I don't want to have my relationship with Krishna based on an exchange of what I can do. Aš nenoriu, kad mano santykis su Krišna būtų grindžiamas būtent tais mainais, ką aš galiu dėl jo padaryti. And that he should help me. Ir kad dėl to jisai turi man padėti. But I need to have my relationship based on some love. Aš turiu turėti santykį su jo grindžiamą meilę. Some affection. Kažkokį prieraišumu. Nowadays in India it is very famous to go to few temples. Dabar šiais laikais Indijai labai populiaru nueiti į kelias šventyklas. Because it came to be known that those deities in those temples fulfill desires. Nes dabar yra populiaru, kad dievybės toje šventykloje išpildo norus. Tirupati Balaji. Tirupati Balaji. You go there and you hear, you will fulfill all your desires. Nueinat, jūs nuvykstat ir girdit, o jis išpildys visus jų troškimus. So people go there and they chant Govinda. Ir jie nueina ten ir kartoja Govinda. But they go there with material desires. Bet jie eina ten su materialiais troškimais. They go in front of the Lord and say, please let me, pass my exams. Jie eina pas viešpatį ir sako, viešpatį, padėk man išlaikyti egzaminus. Or let me get a nice partner or something. Arba leisk man susirasti gerą partnerį. So they go to these deities and they ask for different desires. Taigi, jie eina pas dievybę ir prašo įvairių troškimų. There's even, in India, I heard of this. Aš Indijoje girdėjau netgi tai. There's a Balaji temple. Ten Balaji šventykla. It's not a Tirupati Balaji, but ne Tirupati Balaji, kita. It's a different Balaji. He's called the Visa Balaji. Jo, ten yra kita šventykla ir ten yra Visa Balaji.
Because people go there and they want to go to foreign countries and they go there to pray for a visa. Nes žmonės ten keliauja tam, kad jeigu nori keliauti į kitą šalį, kad gautų vizą, eina pa šitą baladžį. And somehow many people go there and they get their visas. Ir daug žmonių, kurie ten nukeliauja, gauna savo vizą. But when you inquire on how they pray, Bet kai jūs paklausėt, kaip jie meldėsi, they will say, and that's a very common thing, jie pasakys, ir tai labai įprastas dalykas. you give me the visa, Tu duok man vizą, and I will come back after I went to foreign country, and I will say thank you. aš sugrįšiu ir vat kai aš sugrįšiu iš tos užsienio šalies, aš sugrįšiu ir pasakysiu tau ačiū. I will bring you some offering. Aš tau atvešiu kažkokį paaukojimą. But the question is this a right approach? Bet klausimas, ar tai yra teisingas požiūris? Is this approach of having a loving relationship with a God? Ar tas požiūris yra turėti santykį, meilės santykį su viešpačiu? Or is it an approach that, we just want some sort of exchange, a quick exchange? Ar tai yra požiūris, kad aš su viešpačiu turėsiu kažkokius greitus mainus? Something to think about, and I was thinking a lot about this. Ir aš daug galvoju apie tai. So, Krishna is not something that we can have an exchange so easily with. Krišna nėra tas, su kuriuo galime labai turėti greitus mainus. Krishna says very easily, I can fulfill all your desires very easily. This is no problem for me. Krišna jisai sako, aš galiu išpildyti visus tavo materialius troškimus labai lengvai, man tai nėra problema. I can give you all the wealth, I can give you all the things that you want. Aš galiu tau duoti visą turtą, galiu duoti visus dalykus, kurių tu nori. But I'm not giving myself so easily. Bet aš netiduodu savęs taip lengvai. And then towards his devotees, Ir jisai moko savo atsidavusius. he's saying that, well, Jisai sako, na, I'm not giving you so easily all these material wealth. aš neduosiu tau taip lengvai įprastai materialių turtų. I'm not giving you all this material poison, so to speak. Aš neduosiu tau taip vadinamų materialių nuodų. But if you have devotion, I'm very easily accessible to you. Bet jeigu tu turėsi atsidavimo man, aš lengvai atsiduosiu tau pats. So therefore, Krishna in the Bhagavad Gita mentions many times, Todėl Krišna Bhagavad Gitoje daug kartų paminė, especially in one particular place, ypatingai vienoje konkrečioje vietoje, that the way how you surrender yourself to the Lord, kad kaip tu atsiduosi viešpačiui, the way he is reciprocating with you. taip jis ir atsilieps tau. And this is a very important point in our devotional life, Ir tai yra labai svarbus momentas mūsų atsidavimo gyvenime, because this makes us think, nes tai mus verčia mąstyti, what is surrender? kas yra atsidavimas. Because for us, surrender oftentimes means, oh yeah, we have to obey everything that is in Shastra. Nes mums atsidavimas reiškia, mes turime laikytis viso to, kas yra šastroje. We have to obey everything that our spiritual master tells us. Mes turime paklusti viskam, ką sako dvasinis mokytojas. There's almost no room for a happy life anymore, Ir daugiau nebebus vietos jokiam laimingam gyvenimui, because we have to follow. nes mes turime sekti. But in one way, yes, Ir tam tikrą prasme taip, it is good to follow a particular path very strictly. ir labai gerai sekti kažkokiu konkrečiu keliu labai griežtai. And in the beginning of following something, one has to be very strong. Ir kai žmogus pradeda sekti šituo keliu, jis turi būti labai stiprus. One has to set one's roots. One has to be, strong. Žmogus turi nusistatyti savo taisyklės, jis turi būti stiprus. But this phase of one's life Bet šita žmogaus gyvenimo fazė has to change to not be duty bound anymore. turi pasikeisti į ne tai, kad jisai bus pririštas pareigos, But it has to become bound by love. bet tai turi pasikeisti į tą, kad prisurištas meilė. Therefore, Krishna in the end towards the Bhagavad Gita, Todėl Krišna arčiau Bhagavad Gitos pabaigos he stresses the point pabrėžia tą momentą. of saying, give up all your material dwellings. Jisai sako, palik visus savo materialius prisirišimus. Give it up. It's of no use. Palik juos, nes nėra naudos. Even religion is of no use. Net ir šita religija jinai neturi jokios naudos. You have to give up religion. Tu turi atsisakyti ir religijos. You have to give up all the different yogas Turi atsisakyti įvairiausių jogų. and simply surrender to me. Ir tiesiog atsiduoti man. Surrender to Krishna. Atsiduoti Krišnai. And in this way, everything will be taken care of. Ir tokiu būdu už viskuo bus pasirūpinta. So this is one of Krishna's promises. Tai yra vienas iš Krišnos pažadų. But how do we now surrender to the Lord? Bet kaip mes dabar atsiduosime viešpačiui?
It is a very individual process, Tai yra labai individualus procesas. not a process that we can just copy-paste from each other, Ne tas procesas, kurį galime nusikopijuoti vienas nuo kito. because we are all individual living Nes entities mes visi esame individualios gyvos esybės, with an individual flavor su individualiu savo poskoniu. towards our attraction with Krishna. Tai yra su savo potraukiu Krišnai. And this is very important to understand. Ir tai labai svarbu suprasti. I'm using the word important Aš naudoju šitą lot žodį right svarbu labai dažnai. because it is important. Nes tai yra svarbu. It's important to understand the relationship that we can have with the Lord, Tai yra svarbu suprasti santykį, kurį galime turėti su viešpačiu. because we can waste our lives or our spiritual life Nes mes galime įkvoti tuščiai savo laiką, savo dvasinį gyvenimą, being very stagnant in spiritual life. būdami labai stagnuoti dvasiniam gyvenime. And Bhaktivinoda Thakur mentions that spiritual life is not stagnant. Bhaktivinoda Thakur jisai mini, kad dvasinis gyvenimas nėra stagnuojantis. It is very, it has a lot of variety. Dvasinis gyvenimas turi didelę įvairovę. And therefore our acharyas did sing so many beautiful bhajans. Ir todėl mūsų ačarijos dainuoja tiek daug gražių bhadžanų. They give us so many beautiful instructions Jie duoda mums tiek daug gražių pamokymų. in different ways on how we can approach the Lord. Kaip mes įvairiausiais būdais galime pasikreiptis į viešpatį. There's this, I think it was Chaitanya Mahaprabhu Manau, kad tai buvo Chaitanya Mahaprabhu, who approached the Ram Bhakta. kuris kreipėsi į Ramą I think Bhaktą. it was Chaitanya Mahaprabhu who approached the Ram Bhakta to chant the holy names of Krishna. Jisai kreipėsi į Ramą Bhaktą, kad šis kartotų Krišnos vardus. And the Ram Bhakta was saying, but my Lord, he's Rama. Bet jisai, tas viešpatės atsidavęs, jisai sako, bet mano viešpatė, bet čia yra viešpats Rama. I don't feel so much attraction towards the names that you are chanting. Aš nejaučiu tokio didelio potraukio kartoti tuos vardus, kuriuos tu kartoji. And what did Chaitanya Mahaprabhu do? Ir ką Chaitanya Mahaprabhu padarė? He accepted. Jisai pripažino tai. He didn't say, oh, you're wrong. Jis nepasakė, kad tu neteisus. But he saw the devotion of that Ram Jisai Bhakta. pamatė šito Rama Bhakto atsidavimą. And he saw that he has an actual, genuine relationship with him. Ir jisai pamatė, kad šis turi labai tikrą nuoširdų santykį su viešpačiu. Therefore, it is really beautiful when we chant the Shikshastakam. Todėl labai gražu, kai mes kartuojame šikšaštokas maldas. There's so many beautiful points in the Shikshastakam, Ten tiek daug gražių momentų šikšaštokoj, which explains on how we have our relationship and our attraction towards Krishna. kuris paaiškina, kaip mes galime turėti savo potraukį, savo santykį su Krišna. First of all, in the first verses, especially in the first verse, it tells us the same thing as Shankar Acharya was saying, as any other Acharya was saying. Taigi, pačiam pirmam posme, ypatingai šitame pirmame posme, viešpats Čaitanijas, jis sako tos dalykus, kuriuos sako ir Šankaračarijai, ir visi mūsų ačarijos. That we have to climb over this ocean of repeated birth and death Mes turime pakilti virš šito pasikartojančio gimimų ir mirčių vandenyno. and understand that the Sankirtan movement or the movement of glorifying the holy Ir names suprasti, kad sankirtinos judėjimas arba šventų vardų šlovinimas, judėjimas is a benediction yra palaiminimas for humanity. visai žmonijai. There's something very important, very tangible. Kad tai yra labai svarbu ir kad tai yra apčiuopiama. There's something that we can grab very easily. Kažką mes galime paimti labai lengvai. Why is chanting the holy names so important to us? Kodėl šventų vardų giedojimas yra toks svarbus mums? Because it's very easy. Nes jis labai lengvas. We can sit down and we can chant. Mes galime atsisėsti ir giedoti. Other processes are very difficult. O kiti procesai labai sunkus. Who nowadays is interested in doing pujas? Kas šiais laikais suinteresuotas atlikti pūdžias? Very difficult. Labai sunku. You have to learn so much. You have to study so much. Ir reikia tiek daug išmokti, tiek daug studijuoti. You have to find teachers that are authorized, Surasti autorizuotus mokytojus, that give you good knowledge. kurie suteiks jums gerų žinių. Then you have to practice a lot. Tada jūs turite daug praktikuoti. Then you have to know this and that and how to do this. And Reikia žinoti tą ir aną, kaip padaryti tą ar kitką. not everybody is interested in this. Ir šiais laikais ne visiems tai įdomu. Too much. Per daug visko. So the chanting of the holy name is very easy. Ir švento vardo giedojimas yra labai lengvas. We have the process of chanting the Hare Krishna Mahamantra, Mes turime Harė Krišna Mahamantros giedojimo procesą, which consists of 3 words. kuris sudarytas iš 3 žodžių. Hare Krishna and Rama. Harė Krišna yra Rama. And with that, we can start having a relationship.
Ir taip mes galime pradėti savo santykių su viešpačiu. Because the chanting of the holy name Nes, has everything included. nes švento vardo giedojime viskas yra įtraukta. We can create a relationship with the Lord. Mes galime užmėgsti santykių su viešpačiu. We can understand the way how to attain the Lord. Mes galime suprasti tą būdą, kaip pasiekti viešpatį. And we can have the Lord. Ir mes galime turėti viešpatį. All these three things are combined in the holy name, Visi šitie trys dalykai yra sujungti šventam varde. which is very beautiful. Ir tai yra labai gražu. With other processes, it is not like that. Ir kitose procesuose taip nėra. You have maybe one out of those three, Jūs galite turėti vieną iš tų trijų, or two out of those arba three, du iš tų trijų, but you don't have all three. bet jūs neturėsit visų trijų. But we do struggle But a mes- lot of times to chant. Labai dažnai mes kovojame su tuo, kaip giedoti šventą vardą. And something that I heard recently was very, very interesting. Ir neseniai išgirdau labai įdomų dalyką. Devotees complained, Atsidavęs skundėsi, chanting japa is so hard. o kartoti džiapą taip sunku. Everybody knows this feeling, yeah? Jūs visi turit šitą jausmą. Getting your 16 rounds in Sukartoti savo 16 ratų, on a full working day, darbo dieną, maybe even studying, galbūt jūs studijuojat. it can become very difficult and it can become a burden. Gali Actually. būti labai sunku ir gali būti našta iš tikrųjų. It doesn't be, you sometimes think that, everybody chants Hare Krishna, everybody has to be happy. Taigi jūs turbūt esate girdėję, kad visi, kurie kartoja Harė Krišną, jie turi būti laimingi. But who said to us Bet kas mums pasakė, that chanting Hare Krishna should be easy? kad švento vardo kartojimas turėtų būti lengvas? Who is saying that it's not a struggle? Kas jums sakė, kad tai nebus kova? It is a full-on struggle. Kad tai yra visiškai pilna kova. But that struggle can become beautiful Bet šita kova gali būti graži, if we know how to turn it beautiful. jeigu mes žinome, kaip paversti ją gražią. It's all about the consciousness that we have while chanting. Visa tai susijęs su sąmonė, kurią mes turime, kai kartojam. So, chanting, reading, discussing, hearing about the glories of the Lord Taigi kartoti, klausytis, diskutuoti apie viešpatį šlovę. can make this process very, very flavorful. Šitą visą procesą gali padaryti labai skoningu. And it can increase, like it says in Shikshastakam, it can increase the ocean of transcendental bliss. Ir kaip sakoma šikšaštokai, tai gali padidinti mūsų transcendentinės palaimos vandenyną. And it can enable us to fully taste the nectar that we are always anxious for. Ir gali leisti mums padėti ragauti visą tą skonį, kurio mes visą laiką taip trokštame. But how is that done? Bet kaip tai padaryti? It is done by understanding that this is a process made for us to love Krishna. Mes galime tai padaryti suprasdami, kad šitas procesas buvo sukurtas mums tam, kad mes pamiltume Krišną. And the goal of that love for Krishna Ir šitos meilės Krišnai tikslas yra, is that we understand our relationship with Krishna. kai mes suprantame savo santykių su Krišna. The second verse of the Shikshastakam says Ir antras šikšaštokos dalykas sakomas, that everything is inside of the holy name. kad viskas yra šventame varde. It can be in any name, be it Govinda, Ir tai gali būti Ir bet kuris Krišna. vardas, gali būti Govinda, gali būti Krišna, Madhava. Madhava. There's thousands of names of Krishna. Krišnas tūkstančiai vardų. Even the name Shiva is the name of Krishna. Ir netgi Durga vardas is the name of Šiva Krishna. ir Durga yra Krišnos vardai. All these names are having a certain potency, and they carry a certain potency of Krishna. Visi šitie vardai, jie neša savyje tam tikrą Krišnos galią. And there are no fast and hard rules to chant them. Ir nėra jokių griežtų ar svarbių, stiprių taisyklių, kaip tos vardus kartoti. So it is important that we also find, that we have our holy name, we have our japa, our duties, so to speak. Taigi mes galime suprasti, svarbu suprasti, kad mes turime šventą vardą, mes turime pareigą jį kartoti. But we have to understand how to focus on these duties and on how to focus on our sadhana very attentively. Bet mes turime taip pat suprasti, kaip labai dėmesingai susitelkti į švento vardo kartojimą, į šitą pareigą. Bhaktivinoda Thakur said that if we want to chant nice japa Bhaktivinoda Thakuras įsakė, jeigu mes norime kartoti puikią džapą, with a full heart and full attention, su visa širdimi, su visišku dėmesiu, one should sit down in front of a deity reikia atsisėsti priešais dievybę or in front of one of your favorite pictures of Krishna ar priešais kažkokį mėgstamą Krišnos paveikslėlį and absorb into this. ir pasinerti į tai. I was once
we hear that Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur was doing a sadhana, a japa sadhana. Mes esame girdėję apie tai, kad kartą Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur atliko savo džapą sadhaną. And he was doing it, I think, for approximately 40 days, I think it was. Jisai galbūt 40 dienų atliko šitą sadhaną, To chant 1 million names. kad sukartoti milijoną šventų vardų. And this is a very, very interesting practice. Ir tai yra labai įdomi praktika. And I was recently, investigating this sort of practice. Aš prieš kurį laiką gilinausi į šitą praktiką. And many acharyas actually have done this practice of taking themselves away from the public. Taigi, ir daug ačarijų iš tikrųjų užsiėmė šitą praktiką, kai jie pasitraukė nuo viešumos, And going into silence and just chanting, with themselves there. pasitraukė nuo šalį arba tylę vietą ir jie visiškai pasinėrė į šventą vardo giedojimą. Or you can see in Mayapur, the Yeah. room of Bhaktivinoda Thakur. Galite pamatyti Majapūrė Bhaktivinodas Thakuras namus. There's this little, just like a little cabinet basically, where he was doing his bhajan inside. Tai yra buvo toks mažytis kabinetas, kuriame jis atliko savo bhajaną. It's a completely dark room. Ten visiškai tamsus kambarys. So this practice of doing this sort of sadhana in absolute silence Taigi, ir šitas procesas atlikti savo sadhaną absoliučioj tyloj and being alone can create something very interesting. ir būti vienam gali sukurti labai įdomų poveikį. It is a little bit hard to talk about it because every devotee experiences it slightly differently. Ir labai sunku apie tai kalbėti, dėl to, kad kiekvienas bhaktas patiria tai skirtingai. But my Guru Maharaj, he was explaining it once, Bet mano Guru Maharadžai vieną kartą pasakojo apie tai. that when you chant the holy name for a prolonged time, Kai jūs gėdate šventą vardą ilgą laiką, no, I don't have any water here, but it's okay. You chant the holy name for a prolonged time, kai jūs kartojate šventą vardą ilgą laiką, your mind becomes very, very stubborn. jūsų protas būna labai užsispyręs. You chant one round, second round, Jūs kartojat vieną ratą, antrą ratą. and the mind is like, okay, I'm getting to my normal goal, Tai- finishing up my 16 rounds. Taigi, ir protas jisai galvoja, na gerai, aš siekiu savo tikslo sukartoti 16 ratų. Then you come to the point of chanting 16 rounds and your mind is saying, okay, that's it, done. Ir kai jūs sukartojate 16 ratų, jūsų protas jums sako, na gerai, va, viskas padarei. I have done my duty of trying to be attentive. Aš jau atlikau savo pareigą būti dėmesingu, But then you try to chant more. bet tada jūs bandot kartoti daugiau. And then the mind starts playing around. Ir tada protas pradeda žaisti. And at one point Ir kažkurio metu, of chanting the holy name in such a way, kartojant šventą vardą tokiu būdu, your mind becomes absorbed. protas pradeda pasinerti. Thank you. I can even give the example better. You can see there's water in this cup, right? Galite pamatyti, čia yra puodelyje vanduo And we can compare our mind to this cloth. ir galime palyginti savo protą su šituo drabužiu. The cloth right now is very dry, Ir dabar šitas audinys yra labai sausas. right? So the same way our mind while chanting is very, very dry. Ir lygiai taip pat mūsų protas, kai mes kartojame džapą, jisai būna labai sausas. Nothing can be touched. It doesn't matter how hard we try. Ir kaip mes besistengtume, niekas negali jo paveikti. But when we bring our focus back, Bet kai mes vėl sugražiname savo dėmesį, time after time, laikas nuo laiko sugražiname dėmesį, chanting more and more rounds, kartodami daugiau ir daugiau ratų. the holy name acts almost like this water. Taigi šitas šventas vardas, jis pradeda veikti kaip vanduo. It will touch Jisai the cloth, palies audinį and the cloth you can see ir becomes galite soaked. pamatyti, audinys persigeria vandeniu. What does that mean? Ką tai reiškia? Our mind, when Mūsų, chanting the holy name, kai mes kartuojame šventą vardą, mūsų protas at one point can become soaked in the holy name. kažkurio momentu gali persunkti šventų vardu. And this is the desired state of the mind, Ir tai yra trokštama proto būsena, that the mind is fully absorbed. kai protas yra visiškai pasinėręs. Interesting enough, when I was in Vrindavan in my brahmachari times, Taigi įdomu, kai aš buvau brahmachari, savo brahmachari laikais buvau Vrindavane, I was participating in a 24-hour kirtan. aš dalyvau 24 valandų kirtane. And you do a minimum of 6-7 hours of kirtan every day. Ir kiekvieną dieną jūs dainuojat 6-7 valandas kirtaną. And then
On top of that, you do your japa, Ir dar prie to jūs kartojat savo džepą. and you do your reading, and you do all these things. Ir jūs skaito dar prie to ir darot visus kitus dalykus. And I have caught myself many times, and that was a very interesting experience. Ir daug kartų aš pagavau save, tai buvo labai mano įdomi patirtis. That after 3 or 4 months of just a lot of chanting, Kad po 3-4 mėnesių tokio intensyvaus kartojimo, you just chant. jūs tiesiog kartojat. It just comes. It is just there. Tai tiesiog jums ateina į galvą. You don't even notice it, Jūs net nepastebit to, but you're chanting. bet jūs tiesiog kartojat. And I was very struck by this. Ir mane tai labai nustebino. Because I was on a parikrama Nes walking, aš buvau parikramai, ėjau and I had a devotee next to me. ir šalia manęs buvo kitas baktas. And we were walking towards the Madan Mohan Mandir. Ir mes einam į Madan Mohano šventyklą. And I was not chanting my japa. I didn't have my beat bag with me. Aš I didn't have my beat bag Aš with me. neturėjau su savim džepas maišelio, aš nekartau tuo metu džepas. And we are talking and we are Ir mes discussing kalbamės, things. diskutuojame apie dalykus. And somehow I noticed at every stop of our conversation, Ir kažkuria akimirka aš pastebėjau, kad kiekvieną kartą, kai mūsų pokalbis sustodavo, I'm noticing I'm chanting Hare Krishna. aš pastebėjau, kad aš kartoju Harė Krišną. I was so confused at one point. Taigi aš kažkurio momentu labai pasimečiau. And I turned to my friend and I said, I started chanting while I was talking with you. Ir aš pradėjau, jam sakau, aš pradedu kartoti mantrą, kalbėdamas su tavim. And we started a discussion about the holy name. Ir mes pradėjom diskusiją apie šventą vardą. How the mind can become absorbed by deep engagement, Kaip protas gali pasinerti, kai žmogus yra giliai pasineręs, by sincere engagement. nuoširdžiai užsiėmęs. I always can give this example also from my experience. Aš taip pat galiu visą laiką duoti pavyzdį iš savo patirties, That once we visited a devotee, kai jūs aplankot kažkokį baktą. and this devotee has a lot of knowledge and a lot of realization in Ir his spiritual life. Tas baktas turi daug žinių, daug patirties dvasiniam gyvenime. And he's talking to us. Ir jisai kalba su mumis. And me and my friend, we didn't have a watch. We didn't know what time it is. Mes su draugu neturėjom laikrodžio, nežinom, kiek laiko dabar. And we are talking about Krishna. Ir mes kalbėjom apie Krišną. We are reading from some books. Mes skaitėm kažkokią tai knygą. And at one point we said, okay, we have to go back home to our ashram. Na ir kažkurio momentu pasakėm, kad jau mums reikia grįžti atgal į ašramą. And we started our discussion about the different leelas. Mes pradėjome diskutuoti apie įvairias lylas. At I think it was 4 p.m. in the evening. Ir aš manau, kad tai buvo gal 4 valandos vakaro. And we came out of the room, Mes išėjome iš kambario. which had no windows. Jame nebuvo langų. We came out of the room Mes išėjome iš kambario at midnight. vidurnaktį. And me and my friend, we came out, we looked at each other. Mes išėjome į lauką ir žiūrim vienas į kitą. What happened? Kas nutiko? It is dark already. Jau visur tamsu. We looked and we see it's 11:49. Ir mes pasižiūrėjome į laikrodį jau po 11:49. It is very late. Tai jau labai vėlu. And we still have to go from Govardhan back to Vrindavan city. O mums reikėjo vis dar iš Govardhano atkeliauti į Vrindavan. And we were like, oh my God, okay, we hopped on a scooter, we drove back. Taigi mes greitai iššokom ant motociklą ir parvažiavom namo. But the entire time we were so astonished Bet visas tas laikas buvo toks stulbinantis. by the fact how Krishna, Tai yra tas faktas, kaip Krišna through his potency of his holy name, per savo švento vardo galią, through the potency of, the leelas that exist, per savo šventų lylų galią, how absorbed the mind can become. kaip protas gali būti stipriai pasinėręs. I can tell you, we didn't even stand up a single time. Ir aš galiu pasakyti jums, mes nei karto net nebuvom atsistoję. Nobody went on toilet. Niekas nebuvom nuėję It į was tualetą. straight up kata till the end. Taigi tai buvo katha nuo pradžių iki galo. And we just forgot about everything around us. Ir mes pamiršom apie viską, kas buvo aplinkui. And for me, I personally relished this experience a lot. Ir man asmeniškai tai buvo labai tokia įdomi patirtis. Because it made me realize that the spiritual path is very special. Man tai padėjo suprasti, kad dvasinis kelias yra labai ypatingas, Because it's beyond the time. nes jis yra anapus laiko.
It's beyond our, material body Jis yra napus mūsų materialaus kūno, and our material consciousness. mūsų materialios sąmonės. And our mind can actually become very absorbed in these topics Ir mūsų protas iš tikrųjų gali labai giliai pasinerti į tas temas, that we don't even want to hear and listen about anything else but Krishna. kad mes nenorėsime klausytis ir girdėti ir kalbėti apie nieką kitą išskyrus Krišną. Therefore, Todėl- Chaitanya Mahaprabhu says, Chaitanya Mahaprabhu sako, one has to chant the holy names in a humble state of kad mind, reikia kartoti šventą viešpaties vardą nuolankioj proto būsenoj, understanding who am I in this material world. suprantant, kas aš esu šitą materialiam pasaulyje. And then, with such an understanding, we can chant the holy names very purely. Ir tada, tai suprasdami, mes galėsim kartoti šventą vardą labai tyrai. We can always aim. I know we, or at least me, I cannot chant purely, Mes visi suprantame, kad bent jau aš suprantu, kad aš negaliu kartoti tyrai, but we can always aim for the purest. bet mes visą laiką galime siekti tyriausio kartojimo. And when we aim for the purest, we can understand there's a goal. Ir kai mes siekime tyriausio, tada suprantame, kad yra tikslas. And the goal of our chanting Ir mūsų kartojimo tikslas yra, is going to Vrindavan. tai yra patekti į Vrindavaną. Krishna in Dvaraka Krišna yra Dvarakoje. was missing Vrindavan so much Jisai taip ilgėjosi Vrindavano, that he sometimes would sleep at night kad kartais jis miegodavo naktį and he would cry and cry and cry. ir jis verkdavo. His pillow would be soaked in tears. Jo pagalba būdavo persunkta ašarų. And the queens of Dwaraka would wonder, why is he crying so much? Ir Dvarakos karalienė stebėjosi, kodėl jis taip verkia. And Krishna would explain, he misses Vrindavan. Ir Krišna paaiškindavo, kad jis ilgisi Vrindavaną. But how come that Krishna, the Supreme Personality of God, misses Vrindavan Bet so kaip gali much? būti, kad Krišna, aukščiausias Dievo asmuo, taip ilgisi Vrindavano? Because Vrindavan Nes Vrindavanas is Krishna's internal potency yra Krišnos vidinė galia, that manifests through his consort Srimati Radharani. kuri apsireiškia per jo palidovę Šrimati Radharani. And Srimati Radharani is so special Ir Šrimati Radharani yra tokia ypatinga, that she is the one that arranges this jivas to meet Krishna. nes jie organizuoja, kad Dživas susitiktų su Krišna. She is the one that arranges all the leelas in Vrindavan Jinai yra ta, kuri organizuoja visas lylas Vrindavane, so that they can meet Krishna and interact with him. kad gyvas būtybės galėtų susitikti su Krišna ir su juo sąveikauti. That's this very famous lecture of Srila Prabhupada on Radhashtami, Yra labai garsi Prabhupados paskaita per Radhaštami. where Prabhupada explains that we should offer a flower to Srimati Radharani's hand Ten Prabhupadas sako, kad mes turime pasiūlyti gėlę Radharani rankoms. and Radharani will take that flower and bring it to Krishna. Ir Radharani paims šitą gėlę ir nuneš Krišnai. And Radharani will say, look, there's your bhakta. Ir Radharani pasakys, kad štai, pažvelk, tai yra čia tavo bhaktas. He has so much love. Jisai taip myli tave. Here's the flower that the bhakta has brought to you. Ir čia yra gėlė, kurią atnešė tau bhaktas. Please accept it. Prašau, priimk šitą gėlę. And because Krishna is in love with Srimati Ir Radharani, kadangi Krišna myli Šrimati Radharanę, he cannot say no. jis negali pasakyti jai ne. It's impossible for her. Jam tai neįmanoma. So he accepts that flower. Taigi jisai priims šitą gėlę. But why do we go through this process? Bet kodėl mums eiti šito keliu? Because we can understand that sometimes we don't have the qualification to approach Krishna directly. Nes mes galime suprasti kartais, kad mes neturime kvalifikacijos kreiptis į Krišną tokiu būdu tiesiai. We feel unqualified due to our past deeds and attachments. Mes nesame kvalifikuoti dėl savo praeities darbų, dėl savo prisirišimų. So we want to go through a nice authorized process Mes norime eiti šituo puikiu autorizuotu procesu. of approaching his devotees, Tai yra kreipdamėsi į jo atsidavusius, approaching Srimati Radharani. kreipdamėsi į Šrimati Radharanę. And this is the way how devotees go to Vrindavan. Ir tai yra tai, kaip bhaktai patenka į Vrindavaną. Vrindavan is not just a physical place. Vrindavanas nėra tiesiog fizinė vieta. The physical place is something else nowadays. Šiais laikais fizinė vieta yra visai kas kito. They're sometimes not even so attractive anymore. Ir jau nebėra tokia patraukli vieta. But if one talks to every Brajbasi that one meets, Bet jeigu žmogus kalbės su kiekvienu Vridžiabasiu, kurį sutiks, they say that Vrindavan is a place that is in the heart. jie visi sako, kad Vrindavanas yra vieta širdyje. We can see even in Gopakumar's journey through the universe Mes matome netgi ir Gopakumaro kelionėje per visą visatą, that his
journey started in Vrindavan Jo kelionė prasidėjo Vrindavane and it ended in Vrindavan. ir pasibaigė Vrindavane. The way is the goal. Tai yra kelias ir yra tikslas. This is the beauty of Vrindavan. Ir tai yra Vrindavano grožis. And this is the beauty of the chanting of the holy Ir names. tai taip pat yra šventų vardų kartojimo grožis. And remembering the Supreme Personality of Godhead in this way. Ir atsimenant viešpatį tokiu būdu. We have a few minutes left, so maybe anybody has some questions Turime keletą minučių, gal turite klausimų or some comments to ar add. kažkokių komentarų pridėti. Maybe you can share some life hacks how to immerse yourself into holy names. Chanting. Gal turit kažkokiu tai gyvenimo patarimu, kaip pasinerti į švento vardo giedojimą. What I personally do Tai ką aš asmeniškai darau. is my focus is not to chant, for example, the 16 rounds all perfectly. Mano tikslas nėra sukartoti 16 ratų visas labai tobulai. For me, it is not possible at all times to be perfect, right? Man tai neįmanoma visą laiką būti tobulam. So what I do personally Tai ką aš asmeniškai darau, is in the morning, when ryte, after I wake up, po to, kai atsikeliu, I do my morning duties. atlieku savo rytinės pareigas. Before my puja, before I do my puja to my deities, Prieš tai, kai aš atlieku pužę savo dievybėms, I sit down aš atsisėdu in complete silence. visiškai tyloj. You can do even pranayam before. Jūs galite prieš tai atlikti pranajamą, It helps to calm the mind down. padeda nuraminti protą. But I do sit down Bet aš atsisėdu and I do not move. ir nejudu. And I chant at least 1 or 2 rounds Ir, with full attention. ir sukartu bent jau 1 ar 2 ratus su visišku dėmesiu. Really trying in this moment to be very present. Stengiuosi būti labai labai sąmoningas tuo metu. And this sounds maybe very simple. Ir galbūt tai skamba labai paprastai. And it doesn't sound a lot. Ir netrodo, kad čia labai daug ko. No, but I mean, if you think about it, like 16 rounds compared to 1 or 2 rounds, Aišku, palyginti 16 ratų su 1 arba 2 ratais, it sounds very less. atrodo, kad labai mažai. But I always think to myself that what would please my guru more? Bet aš visą laiką savęs paklausiu, kas patenkintų mano guru labiau. Chanting 16 rounds on the phone in the evening and, Hare Krishna. Like this. Kartoti 16 ratų su telefonu ir panašiai. Yeah, Facebook japa Tai basically. Facebooko džiapą. Or if I chant at least one really, really good round. Ar jeigu aš pakartosiu tiesiog vieną tikrai gerą ratą. So this is what I do, and this helped me in my journey of chanting 16 rounds. Taigi, tai ką aš darau ir tai padeda man mano kelionėje kartoti 16 ratų, It helped me immensely man padeda labai stipriai. because I understand that there can be something real behind chanting. Nes aš tada suprantu, kad gali būti kažkokia tai realybė kartojant. And it sort of enthuses me Ir to mane tai chant better all the time. įkvėpia kartoti gerai visą laiką. But that morning time for me is very precious Bet man šitas rytinis metas yra labai brangus, because it prepares me for the day in nes mane general. paruošia dienai And then during the day, even my normal japa is, okay. ir tada dienos metu mano normali džiava bus irgi ok. But I can say that, okay, at least for a few rounds, I really tried. Bet aš galiu pasakyti, kad bent jau keletą ratų aš tikrai stipriai stengiuosi. Because even for me personally, the morning time is very tough. Ir man asmeniškai rytinis metas yra labai užimtas. I mentioned once already that I like to chant in the evenings more. Aš esu kažkada minėjęs, kad man labiau patinka kartoti vakare, Because I'm done with the day and nes aš jau everything is- pabaigiau su visais dienos darbais ir man Gone. tada viskas pabaigta. in the morning I have the thinking of, okay, I have to do this. O ryte aš turiu galvoti apie tai, ką turėsiu daryti. But to find the time in the day Bet surasti dienos metu laiko, that one really takes the vow of not moving, kai žmogus tiesiog duoda savo įžadą nejudėti, not speaking, nekalbėti and just to chant for that short time is very helpful. ir tiesiog kartoti tą trumpą laiką ir labai padeda. This really, I can say this helped me so much, and I really like to do this Ir nowadays. aš tikrai galiu pasakyti, kad man tai labai padeda ir aš tai dabar mėgstu daryti.
Do we have anything else? Gal dar kažkas greitai. Nothing else? Daugiau nieko? Jokių klausimų? It's evident that we're living in materialistic world. It's evident that we'll have all materialistic urges like vancha. We have no matter what. But is it possible that like at least that's what my dad said. You can say that because this is created by you, so can you please fill it or help it? Or because I've seen a story that a kid goes and asks, can you please fill my homework? Do this homework. Is it really that bad that to really like get away this materialistic and then always like say that it's you who's doing, it's you who's letting me do? Is it possible that awareness without doing it? Okay. Well, from the start, I try to remember. But like we live in the materialistic. Jo, mes gyvenam iš tikrųjų materialistiškam pasaulyje ir turime visą krūvą materialistiškų norų. Iš tikrųjų. Ir todėl, ar mes negalėtumėm pasakyti viešpačiui, kad, o viešpatė, iš tikrųjų tu sukūrė visus šitos norus, prašau, kaip sako, išpildyk mano tos norus. Ar tikrai yra taip blogai ir taip jau materialistiškai yra prašyti, kad Krišna, prašau, padėk man išlaikyti egzaminus, padėk man padaryti darbą, nes vis tiek tu sukūrė mano visus tos norus. Ar tikrai čia taip blogai? Krishna puts us into situations that are unavoidable. Krišna mus patalpina į situacijas, kurios neišvengiamas. We are coming into situations that, like I said, they're unavoidable and we have to somehow deal with them. Taigi mes patenkame į situacijas, kurios yra neišvengiamas ir mums su jomis reikia tvarkytis. And sometimes we do pray, oh Krishna, just take it away from us. Ir kartais mes meldžiame, o Krišna, prašau, atimk iš manęs tai. And there's nothing wrong with that. Ir nieko blogo tame nėra. It is a natural call, right? Tai yra tiesiog natūralus šauksmas. Because these sort of ways of praying help us to deal with difficult situations. Nes būtent tokios maldos mums padeda tvarkyti su tomis They situacijomis. can give us the strength. Gali suteikti mums jėgų. Because these ways of praying also create faith. Nes būtent Right. tokios maldos jos sukuria ir tikėjimą. So it's not so much about should we do it or should we not do it, Ir todėl klausimas ne apie tai, ar mes turėtum taip daryti, ar neturėtume to daryti. but it's more about how do we apply it in the long run. Bet klausimas apie tai, kaip mes visą tai sudėliosime ilgame bėgyje. Because we always ask for very short-term solutions. Nes mes visą laiką prašome kažkokių greitų sprendimų. But Trumpalaikio. how do we apply ourselves towards Krishna Bet kaip mes vis dėlto elgsimės link Krišnos, in the longer perspective? ilgesniai perspektyvai. So this is something that I would personally think about. Ir būtent apie tai aš galvočiau asmeniškai. I can ask for a quick prayer of help, Aš galiu paprašyti greitos pagalbos but what am I doing už tai, ką aš dabar darau. that would help me in both my relationship to Krishna Bet ką aš darau, kad tai padėtų mano santykiui su Krišna and in my current situation? ir mano dabartiniai situacijoje. I would think like this. Taigi aš galvočiau taip. Okay. Okay. Shri Nitai Gaura Sundara ki, Srila Prabhupada ki, Jai Nitai Gaura Prepadanne.
Vishnu Padaya, Krishna Pristaya, Bhutare, Shrimati Bhakti Vedanta, Svaminiti Namine. Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatyadesha Tarine. Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda. Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna,
Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna
Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Nitai Gora Sundara, Nitai Gora Sundara, Nitai Gora Sundara, Nitai Gora Sundara. Jaya Nitai Gora Sundara, Nitai Gora Sundara, Nitai Gora Sundara, Nitai Gora Sundara. Prabhupada, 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 Jaya Sila Prabhupada. Jaya Jaya Prabhupada, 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 Jaya Sila Prabhupada. Prabhupada, Jayo Prabhupada, Jayo Prabhupada, Srila Prabhupada. Jai Vishnu Pad Paramansa Pradikachay Sukadakta Shishimati Daisi Bhaktivedanta Sam Sukadupahara Ki Jai Vishnu Pad Paramansa Pradikachay Sukadakta Shishimati Bhaktivedanta Saraswati Maharaj Ki Jai Gokishoras Babaji Maharaj Ki Jai Bhaktivinoda Thakur Ki Jai Gokishoras Babaji Maharaj Ki Jai Prem Se Gaur Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Shri Gadadhar Shri Vasadi Gaura Bhaktivinoda Ki Jai Shri Radha Krishna Gopa Gopinath Shyama Kunda Radha Kunda Giri Govardhana Ki Jai Shri Vrindavadam Ki Jai Ram ki jai, Nitai Gaura Sundara ki jai, Hare Krishna Mahamantra ki jai, Hare Nam Sankirtan Yagya ki jai, Jai Nitai Gaura Premanande Hari. All glories to the Asam Devotees, Hare Krishna. Glories to the Asam Devotees, Hare Krishna. Glories to the Asam Devotees, Hare Krishna. All glories to Shishi Guru and Kuranga. All glories to Shiva. Namaste Narasimhaya. Pralada Ladadaine Hiranyakashipurvakshaha Shila Dankana Kalaye Nakalaye Iton Resima Paraton Resima Iton Resima Paraton Resima Yado Yado Yamitaton Resima Yato yato yamita don resimo Bahin resimo Ridayin resimo Bahin resimo Ridayin resimo Narasimha Marim Sharanam Prapadi Narasimha Marim Sharanam Prapadi Tavakara Kamalavari Naka Maduta Shinga
Dalita Hiranyakashipu Tanubringam Geshavadita Narahari Rupa Jaya Jagadisha Hare Jaya Jagadisha Hare Jaya Jagadisha Hare Tavagara Kamala Hare Keshavadita Narahari Rupa Jaya Nisimhare Jaya Nisimhare Jaya Nisimhare Jaya Nisimhare Jaya Nisimhare Jaya Nisimhare Jaya Jaya Bhakta Prahlad Jaya Bhakta Prahlad Jaya Bhakta Prahlad Jaya Bhakta Prahlad Shri Shri Lakshmi Narasimhadev Bhagavan ki Jai Shri Prahlad Maharaj ki Jai Shri Shri Nitai Gaura Sundara ki Jai Jai Nitai Gaura Premanande Hari Hari Bol Krišna. Šiandieną vėl aš sakysiu pranešimus, kas gamino prasadą. Today, me again will tell you who made prasadam No, today. I will give announcements. So who made prasada? Oh, I will give announcements. So guess who made prasadam? Ilgavendė Prabhu ir jo komanda. Tai va, tai padėkokim dėl Ilgavendė Prabhu, kuris gamino prasadą. Iš tiesų, Ilgavendė negamino prasadą. Actually, the Govinda didn't make the prasadam. Kas gamino prasadą? Krišna gamino prasadą. O dėl Ilgavendė gamino ką? Bogą pasiūlyti Krišnai. Gerai, klausimas jums iš... Tipo, kad vertimas būtų kažkada yra. Kas mums labiausiai rūpi, apie ką mes daugiausia kalbam, daugiausia galvojam, kaip jums atrodo? How do you think what we are to speak mostly about thinking mostly? Apie save. About ourselves. Bet ne tik apie save. Labiau galvojam apie savo jausmus iš tikrųjų. Mes labiau galvojam apie savo jausmus. Aš šiandieną toks laimingas, šiandieną toks nelaimingas. We are thinking a lot about our feelings. So I'm so unhappy today, or I'm so happy today. Ir mums tai atrodo tokia realybė, iš tikrųjų pati svarbiausia realybė dienos metu ir viso gyvenimo metu. And it feels for us the most reality every day, all our life. Tačiau įdomu, Bhagavatam 7 giesmėj, But Bhagavatam in 7th canto, čia 2 skyrius 48 tekstas, Yamaradžiai jisai kalba. 248, Yamaraj is speaking. Jisai sako, vitata binevėšosiam. Jisai sako, kad iš tikrųjų nėra prasmės kalbėti apie visas tas mūsų emocijas, aš laimingas, aš nelaimingas. He's saying there is no point to speak about our emotions. I'm happy. Nes tai yra tiek netikra. It's fake. Lygiai taip pat, kaip žmogus kartais būna dienos metu jisai sapnuoja, kad aš toks svarbus, aš toks reikšmingas. Same, that person is dreaming during the day, oh, I'm so important, I'm so significant. Arba žmogus miego metu jisai sapnuoja, kaip jie apkabina kažkokią tai gražuolę, arba nežinau, moteris sapnuoja, kaip koks nors gražuolis vyras apkabina ją. Or a person dreaming during the night that some very beautiful lady is embracing him, or lady dreams like some beautiful boy embracing her. Ir žinoma, mes patiriam kažkokias tai emocijas su to susijusias.
we feel some emotions according to this. Bet kadangi tai buvo mūsų svajonės arba mūsų sapnai, mes suprantam, kad tų emocijų pagrindas yra neteisingas ir kai tik pabundam iš karto suprantam, nėra ko pergyventi, nėra ko džiaugtis. But this dream was fake, so as soon as we are waking up, we understand there was no real reason to be happy or unhappy. Ir todėl Jamaradžas sako, sarva indrija aindrija kamriša. Visa mūsų jutiminė patirtis iš tikrųjų yra emocijos kylančios iš mūsų jutiminės patirtis yra visą tai neteisinga. That's why Yamaraja is saying all our emotions which are coming from our senses is fake. Tai yra netikra. False. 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 Jo. Bet tada klausimas toks, tai ką tada laimė ir kančia iš tikrųjų yra tik tai idėjos, tuščios idėjos, jokios prasmės. So there is a question, so what is happiness then? Is it just empty ideas? Arba kančia, ar distress. Maybe suffering, distress. Also false. Also false. Bet mums sako šventraščiai, kad iš tikrųjų kančia yra tikra kančia ir jinai patiriama iš mūsų nepilnumo jausmo. But Holy Scriptures are saying that distress is true, and we feel the distress because of our feeling of incompleteness. Incompleteness. Ta prasme, kad mums visą laiką kažko tai trūksta, net jeigu viskas atrodo gerai. All the time we're lacking something, although everything is good. Mums atrodo, kad mes kažką įsigysim ir tada užpildysim tą tuštumą viduj. We think we're gonna buy something and we will feel this void inside. Bet Chaitanya Mahaprabhu sako, kad ta tuštuma arba tas nepilnumas yra dėl to, kad mes atskyrėme save nuo aukščiausios absoliučios tiesos, nuo Krišnos. Shri Chaitanya Mahaprabhu is saying this void is because we have separated ourselves from this higher truth, Krishna. Absolute truth, Krishna. Tai va, ir iš kitos pusės gaunasi priešingai, kad vėlgi tą laimę, tikrą laimę mes galime paimti vėl atsigręžę aukščiausią absoliučią tiesą į Krišną. From another side, to feel this happiness is possible only when we turn back to Krishna. Todėl Prabhupada į savo komentarais sako, kad iš tikrųjų, jeigu mes panaudosime savo jutimus, kurie yra iliuzijos šaltiniai, panaudosime juos tarnauti Juslių šeimininkui, Grishikešai, mes galime patirti tikrą laimę. That's why Prabhupada is saying, when we will be using our senses to serve the owner of senses, Rishikesha, Krishna, we will feel happiness. Ir todėl Prabhupada sako, kad tai yra Krišnos sąmonės judėjimas, jisai skirtas šitam tikslui. And Prabhupada is saying this is Krishna consciousness movement. It's intent for this idea. Mes galime patirti laimę Krišnos sąmonėje, kai mes dainuojame kartu Krišnai. We can feel happiness in Krishna consciousness when we sing together to Krishna. Mes galime patirti laimę, kai kalbame apie Krišną ir pasineriame į pokalbius apie Krišną, Krišna Katha. We can feel happiness when we are speaking about Krishna and immersing ourselves in Krishna Ir Katha. mes galime patirti tikrą laimę, kai mes kartu dirbame dėl Krišnos. And we can feel real happiness when together we are working for Krishna. Tai tam yra skirtas Krišnos sąmonės judėjimas ir visų pirma šita šventykla yra skirta tam, kad mes galėtumėm dirbti kartu Krišnai. Krishna consciousness movement and this temple is intended for us to work for Krishna together. Tai vėlgi priminimas, kad pas mus jau už 2 savaičių bus Radha Yatra šventė. This is a reminder that in 2 weeks we will have Radha Yatra festival. Ir jūs jau turbūt atsimenat, ar ne, kad mūsų biudžetas šiais metais yra 13 000 eurų. You probably already remember in your mind that our budget is 13,000 euros. Ir mes jau esame surinkę 8247 eurus. And we already collected 8,447 euros. Tai va, tai dar 4700 eurų trūksta. We are lacking 4,753 euros. Tai va, jeigu kažkas tai galite prisidėti, dar yra galimybė. If you can donate, there's still a possibility. Arba jeigu jūs žinote kažką, kas galėtų mums padėti prisidėti. Or maybe you know somebody who can help us to donate. Mes turime skrajutes, jūs galite paimti skrajučio ir padalinti savo pažįstamiems draugams. Mes Harinamos metu taip pat padalinsime skrajutes. Turime, kad mums nereikia ne vien pinigų, bet mums reikia taip pat, kad visi, kas gali pakviesti žmonės į šitą šventę.
We mean that we not only need money, but we need you to invite everybody to this festival. Jeigu mes pakviesime savo visus draugus, artimuosius giminaičius, iš tikrųjų šita šventė bus tokia džiugi ir tokia didelė. If we will invite our friends, our relatives, this festival will be so big and so wonderful. Tai va, kadangi šventė jau bus jau už 2 savaičių, mes jau iš karto prašome pagalbos arba rezervuokite savo laiką. Iš tikrųjų, jeigu galite padėti sutvarkyti aikštę, jau nebe vien šventyklą, o aikštę. As festival will happen in 2 weeks, we're gonna ask your help because we need people to clean The place, Lukiškių aikštė, Rotušės aikštė. Rotušės square. Squares. Taip pat mums reikalinga pagalba virtuvėje, bus ruošiant daržoves arba tvarkant virtuvę. Also we're gonna need help in kitchen to prepare some vegetables and also clean the kitchen after. Tai va, tai mums reikės, jeigu kažkas gali, merginas gali padėti, ypatingai su Kėši, jau pirmadienį pradės rinkti komandą, daryti riešutukus dalinimui žmonėms. From Monday we need a lot of girls to help to rytojus. From tomorrow, we're gonna need help in packing nuts to distribute, like prasadam. Dalinti gatvėje. Tai va, tai ačiū labai tada už jūsų pagalbą ir šiandieną Karitas prašo, kas galėtų padėti šiandieną, padėti sutvarkyti virtuvę po prasado. 3 žmonių reikia pagalbos. And today Harjit Prabhu is asking for some help to clean the kitchen. We need 3 people to clean the kitchen. Ar kas nors gali padėti Haridžitui? Who can help Harjit to clean the kitchen? Pakelkime ranką. 1, 2, we need another. Kas dar gali padėti Haridžitui? Well, 1 person. Ok, taigi, ačiū. Tai jeigu kažkas gali padėti dar padalinti prasadą, o visi kiti tada gražiai suskėskite eilutėmis, jeigu kažkas netelpa čia yra vietos bramačerinė. So who wants to help distribute prasadam, please get up and come here, and who will not be distributing, please sit nicely, and if you are lacking space here, we have another room over there. Ir dar kartą priminimas, prašau, neišmeskit prasadų. Prasadas yra Dievo malonė mums. Please do not throw prasadam away. Prasadam is God's mercy to us. Hare Krišna, ačiū. Jai. Ne, reikės kartnavai. How would you do that during the mornings? Because of the youngsters, they would come in this way. Soon we will have a session coming next week. It's heaven. Padėkit man čia vieną.
Mahaprasade Govinde, Nama Brahmani Dashkare, Gopa Punyavatam Rajam, Vishwastavam Om Bhagavat Krishna Ki I'll go Vilnius because he reached out to me. He wanted to take it the train to my Būna paskui.
Well, I'm currently in city center only. Where? City center. That's good. That's where I'm getting a lot of things. Not yet, but I might move out. We have to move out.